Mes ėjom griuvėsiais į kalvą, galvom aukštą, pasirodo dekoracija. Ir dar batais į žibalą įlipau. O jums jau suleido vaistų? Vadinasi, štai šito medžio šakomis mes lipame į balkoną ir iš ten kviečiamės pagalbos. Aktoriai! Viskas. Baigta. Tik liudytojams matant. Negana to, kad šitiek mane bučiavai griuvėsiu. Spjam! Nors, kai sudegs visi teatrai. Už veidrodžių. Paauksuoto kartono būste ant sofų susirinks mūsų mirusieji uždaryti publikos. Reikia arba sunaikinti teatrą. Arba gyventi teatre.